Sveiki, su jumis Giedrys. Ot geras oras mini ūkija. Ir Lietuvoje vėjas, baisiai šaltas. Vau. Wow. Bet galvoju, gal vis tiek reikia ir šalto, o ne šalta. Pirmą kartą, ne pirmą kartą. Bet reikia vis tiek sugreboti. Kad ir su mėgstiniu reikia, bet sugreboti. Pabandysim susigreboti. Šitas ratelis leidžia orą, tai va prisipučiu kažko tai ir bandom gazuoti, pasižiūrėsim kaip grebojasi, šiaip truputėlį išbandžiau aš jį prieš tai, tai grebojasi kaip ir neblogai, pasižiūrėsim kaip dabar gaunasi, aišku šitas greblys šitam traktoriukui per didelis, nu per aukštas, bet kaip už tokius pinigus, nereikia nieko norėdau. O, kas čia? Negazdink. Net visa GoPro apdulkėjo, bet sugrebuojau, truputėlį pataisiau su grėbliu, nu va rankiniu, bet šiaip tai šieno mažai, tikrai mažai, tikėjausi daugiau, na bet kaip sako, ir nepakeisi situacijos, bet rikutės tai plonos, mažos. Nesitikėjau, kad jos tokios mažos bus. Būčiau tikėjęsis, kad mažos bus, tai būčiau varęs į dvi rikės. O aš jau prisidariau tų rikių pilną. Tai ne kažką. Bet supresuosim. Tikiuosi supresuosim. Ką? Tegul dar truputėlį prapučia. Šiaip ne žalis šienas, tik va ten toje vietoje, kur buvo beržai. Tai va truputėlį drėgno papuolė, o šiaip tai visur gražiai išdžiūvęs. Malonu net žiūrėti. Tai manau skaniai ir valgysis. Ai, nu gal yra viena kita kažkur tai tokia drėgno kok. Bet šiaip sausų šienelis. Super. Truputį pagedom, pradėjo pasikeitė žodžiu mėlynas šniūris, prieš tai buvo baltas ir nustojo rešti. Tai manau, va šitas mechanizmas pagrybavo. Nu, žodžiu, peršoko gal, tai bandau įdėt. Aš čia net labai pats nesuprantu, ką aš čia darau, bet žiūriu, vieną pusę gerai rišo šitą ne. Tai taip stengiausi padaryti, kad abi dvi gerai rištų, nes pradėjau presuoti. Tai viskas be jokių problemų, viskas susipresavo, pasikeitė tik tai įsimėlinas į mėlyną šniūrą, nes pabaigėsi tavo špulė. Va, balto. Tai kažkas pasidarė, viskas nustojo rišimą. Tai vat ketvirta kitka, šita pusė surišta, šita ne, tai vat bandau. Mazgą padaro, tačiau kaip kerpa, va čia nutraukia šniūrą. Tai va kažkaip taip žiūriu, kad nepaleidžia va šita užkrenta šniūras, va tie šita vieta. Va.
Nežinau, nesimato. Tai o tie stovėta, ne. Ir pasižiūriu, šitas dratas va šitoj pusėje yra va šičia. O pas mane šitoj pusėje dratas va šitas šičia. Tai jau dabar bandau užlankstyti ir padaryti. Pasižiūrėsiu, gal viskas bus ok. Nu, dar taip nėra buvę, nors aišku, tik pernai presavau. Niekaip neriš. Niekaip. Vienos pusės, nežinau. Čia, aišku, tam sužiūrėkit, kiek šniūrų pririnkau. Neriš ir viskas reikia automatiškai prakišt tą šniūrelį. Mas gal padaro, bet tarp tos to dračiuko niekaip. Prasiknis savo, kiek aš čia valandą su... O jezu, valandą su viršum presavau kit kelias. Niekaip neriš ir viskas, nors tu galą. Po to jau į pabaigą. Blemba pradėjo rišt. Nieko nesuprantu. Kiek kitkų gavosi. Gerai sakiau, kad mažiau nei pernai. Tai šis metais 26, bet truputėlį mažesnės. Pernai 36, bet didesnės gaminau. Dabar mažesnės. Tai puikus šienelis, negavęs lietaus. Viską. Va. Opa. Kažko gal per ilgas pradžioj pirmas per didelis presavau, o dabar jau po to mažesnės presavau. Tai vat. Tai šitas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 supresavo normaliai ir po to, 13, 14, 15 prasidėjo. Ir po to 1, 2, 3, nu žodžiu, 14 suvariau normaliai. O po to 12, tai ten vieną padaro, reikia išlipti ir nieko. O po to dvi paskutinės normaliai supresavo. Sutapimas, kad šniūras pasikeitė ir tos pusės pradėjo nerišti. Nežinau, gal sutapimas. Ne, čia šiaip sutapimų nėra. Čia senas triperis, senas presas. Tai mums net nėra. Nereikia ko norėti, kad iš jo kažkas gautųsi. Dar reikia džiaugtis, kad jis ir taip dar tiek pernai su rišo ir šiemet. Bet vat reikės imtis ir dytis. Aš jau matau, kad ten tas toksai vienas nulūžęs metaliuko gabaliukas ir ten, žodžiu, reiks įsardyti, atvirinti ir manau, kad padarysim ledą. Štai, visas laukas tilpo vienoje priekaboje. Mažai čia tų kitkų, o šita tai biški žalia gal, nors ne. Pasižiūrėsim, kad nekaistų, nes nesinori, kad užsidegtų, nes šienas yra linkęs užsidegti. Va. Tai va. O tai presavau, tai dariau. Man va šito laukelio pernai tai būtų užtekę beveik. Nu, tai prie namų ir šito tai užtenka žiemai. O šiais metais tai matau, kad prasti metai tai nope. Ką samurajus? Samurajus dirba. Atidirba. Bet reikės ir jam va kažkur bėga iš va čia va. Reiks tvarkyti, bet man atrodo, čia stabdžių skystis, bet sutvarkysim. Šiandien vėjas baisiai didelis, kažkoks žiaurus toksai, baisiai žiaurus. Tai va, gerai, važiuojam, gal net neiškrūdinėsiu iš priekabos, paliksiu priekaboj, tegul būna. O rytoj gal įsikrausiu arba kitą dieną. Ir ką, varysiu biškį presą, prasiputinėsiu ir pasižiūrėsiu, kaip ten tada detaliai įsijimu ir matyti, mažam ten kažką suvirinsiu, apvirinsiu ir pasižiūrėsiu. Žodžiu, murzinas, purvinas, bet neiškenčiau, bet jau eisiu į kambarį, šalta labai, kažkaip įsiardžiau va šitą aparatą. Ir aš įtariu, kad va čia kažkas daryta, virinta žmogaus, tai aš čia gal gražiau susitvarkysiu, nes čia gal buvo kažką pagavę, gal ką sulaužė. Neįsivizduoju, nes tas vat labai gražiai atrodo, va šita pusė, bet gal ne dėl šitos, man atrodo, čia, taip, čia tik vizualiai gal kažkur kimba, nes visą laiką užkimba šniūras va už čia ir jo nepaleidžia ir jį nuplėšia, mazgą padaro, bet aš įsivizduoju, kad šitas vat vėlutė turėtų stovėti va taip va, nu, neįsivizduoju, bet jinai taip ir turi stovėti ir reikalas tas va tokio atsapuko nėra čia.
Anoj blėtutė yra, šitoj nėra. Tai vat pabandysiu rytoj išvesti šitą visą detalę ir pasidaryti va tokį cepuką. Ir dar va šitą taip gražiai apvirinsiu. Iš va šitos pusės. O gal čia gal net nevirinti nereikia. Gal biškutį. Tai vat. Neaišku, kaip ta atrodo. Bet ta man atrodo lygi. Jo, plokštelė. Ne, ir nelygi tokia užbriaunuota. Tai gal paliksim tokią. Va čia truputėlį cepuką užvirinsim. Ir sudėsim. Tai, nes jau užkniso. neriša. Taip negali būti. Jį praeitą kartą rišo tobulai. Nu, ten būdavo papūla viena, kitka nesurišta per 50. O dabar nei viena vis kliūnavo už šito ir kliūna šniūras. Tai vat, nu, žiūrėsim. Ta, gerai, sušalau. Aišku, čia įsiputinėjau su kompresoriu, bet čia praeitais metais matėt, kaip aš prisižiūriu presą ir putinėjau. Tai vat, galvojau, kad lis, bet taip ir prabėgo tie debesys, nelijo, bet skubėjo, bet kaip skubėt neina, tai taip neina, tai žodžiu. Šaltis baisus, nežinau, kokie 5-6 laipsnių šilumos tik taisi. Tai va, reikalas tame, kad tokia jau vasara prasidėjo nešiltai. Tai va, ačiū, kad žiūrėjai, ačiū, kad uždedi laiką ir susitiksime kituose blogeliuose. Su tavim buvo Giedrys.